Laikas įvykiuose ir įvykis laike. Šiuose dviejose žodžiuose telpa visas žmogaus gyvenimas. Nes žmogus yra įvykis, kuris turi savo pradžią, savo versmę, savo atsidengimą ir buvimą. Ir įvykis yra laike. Laiko dovana žmogaus įvykiui suteikia galimybę pavadinti žmogaus gyvenimas. Tai ne tik tikėjimas, bet paliudyta meilė iki galo. Ir tai stiprių privilegija. Ir linkiu, kad tai būtų jūsų kasdienybė. Žvelgti tą pačią kryptį, nubūsti dėl vienas kito ir nepamiršti, kad tokia meilė, o ne investicinis projektas, niekada nesibaigia. Nuo Dievo atėjusi pas Dievą sugrįžti, padarydama du žmonės laimingus čia žemėje.